Salėje sudaro keturi asmenys, tačiau šį vakarą girdėsime tris. Vaiva Eidukaitytė Storesnienė, klavesinas Gaudas Paulius Krikštaponis, violončelė ir Rima Švėgždaitė, barokinis smuikas. Skambėsiantys unikalūs ornamentacijų atradimai leidžia ne tik iš naujo susipažinti su baroko klasę atspindinčiu prabangumu, tačiau anonimus leidžia suprasti, jog atlikėjas, atliekantis barokinę muziką, privalo suvokti ne tik muzikinį, bet ir kultūrinį, estetinį ir filosofinį baroko epochos kontekstą. Ir tik įvaldęs retorikos meno baroko epochos instrumentinės ir vokalinės muzikos idiomas bei ornamentika, gali perkurti bei improvizuoti ariją da capo. Netrukus scenoje išgirsime Georgo Friedricho Händelio arijas Affanni del pensier, nerimastingos mintys A la fama ir Veille misia crudele iš operos Fantomo. Trumpai apie kūrinį. Operos pagrindinė veikėja Teofanė, Bizantijos imperatoriaus duktė, perkimona įvairiausius jausmus. Arijoje nerimastingos mintys jis varsto, bei aprauda savo nelaimingą darbą, jog dėl apgaulės vos neištikėjo už nemylimo vyro Adalberto. Artėjant didžiai akimirkai, kai jį pirmą kartą susitinka su savo išrinktuoju Otonu, Teofanė savo priešės Matildos yra gudriai įtikinama, jog mylimasis Otonas ką tik vedžiojo už nosies. Arijoje A la fama Teofanė meldžia Otoną pasakyti jai tiesą, tačiau dėl netikėtos pilies užpulties
Thank you.
Oh.
pagal istoriją Giovanna Boccaccio de Pramalia. Tai istorija apie Gizeldą, kai jai tenkančius sunkumus, kuomet jos vyras įvairiais būdais tikrina jos ištikimybę. Gizeldos jausmai ypatingai atsiskleidžia arijoje, kurią netrukus girdėsime. Čia meilė ir pareiga poetiškai sulyginama su gamtos vaizdu. Dviem skirtingų krypčių vėjais. Būtent kaip ir būdinga anksčiau paminėto arijų dakapo atlikimui stiliui, stilė figuratyvo. Thank you.